Na, visų pirma, tai aiškiai informacija yra tokia, kurią išviešinau ir aš per savo tinklalapį Facebook paskyroje, kokią išviešino savivaldybė per savo savivaldybinį tinklalapį, tai informacija yra suderinta su krašto apsaugos ministerija pagal faktą, jei kažkas tai bando interpretuoti, kad savivaldybė kažką tai slėpė, savivaldybė nieko neslėpė, savivaldybė informavo visuomenę pagal faktą, nes tikrai galiu pasakyti dabar jau drąsiai, kad ilgai buvo galvojama, ar tikrai atvyks, kada atvyks, tai pasakyti visuomenį, kad atvyks ir po to neatvyks, atvyks sukeltinu tam tikras bereikalingas diskusijas, manau, būtų beržas reikalas. Aš pastebėjau, kad tam tikri veikėjai, sakykime, na, manantys, kad galbūt čia padarys labai didelę politinę bombą, informuodami anksčiau, kad galimai žino, girdėjo ir panašiai. Savivaldybė niekada neslėpė, jis informuoja apie tuos faktus, kurie vyksta. Ar jūs buvot susitikęs su tais atvykėliais? Tikrai buvau susitikęs ir vakar laukiau iki pat tos akimirkos, kada juos Lietuvos kariuomenė atvežė iš Zoknių oro uosto į Raseinius. Tikrai trumputį persimetėm keliais žodžiais su atvykusiais afganistaniečiais. Šiandien ryte vėl taip pat aš juos aplankiau, kaip jiems sekėsi, praleisti pirmąją naktį. Tai tas bendravimas yra, komunikacija yra su jais ir viskas vyksta pagal planą, sakyčiau. O kaip tai vyko? Ta prasme, kaip jie atvažiavo, jos lydėjo, kokia grupė žmonių, kariuomenė, kaip ten? Tai nusileidus lėktuvui, bent jau aš taip buvau informuotas, juos perėmė Lietuvos kariuomenė, identifikavo, sutvarkė visus dokumentus, migracijos tarnybą ir po to Lietuvos kariuomenė atvežė į Raseinių rajoną. Ir priėmė čia savivaldybės darbuotojai ir šauliai, kas čia? Na, kadangi mes jau buvom suderinę, tai priėmė savivaldybės darbuotojai, atsakingi asmenys paskirti tam darbui, kuravimui tos situacijos. Ir kurie dabar apgyvendinti? Na, dabar jie apgyvendinti Raseinių mieste. Nėra, kaip sakyti, uždaromi, jie turės pilną teisę išeiti į miestą, lankytis po mūsų rajono įvairias vietas. Tiesiog atvykę afganistaniečiai į mūsų rajoną, į mūsų valstybę, bėgdami nuo karo. Kas tai per žmonės? Kokį jums įspūdis padarė? Na, žmonės labai aiškus ir realūs. Tai yra afganistaniečių šeima, vyras, moteris ir keturios dukros. Ir kaip jie dabar čia jaučiasi, kaip jums atrodo kokie? Na, manau, jaučiasi kaip ir kiekvienas žmogus, pabėgęs iš karo zonos, pabėgęs iš pavojaus zonos. Jie patys sako, na, kad mums tenais grėsė realus pavojus, nes pripažinkim, taip, kai mes transliavom ir krašto apsaugos ministeriją, ir savivaldybę, ir aš per savo socialinį tinklą, tai yra Europos Sąjungos institucijoje dirbęs asmuo, tai iš talibų jam grėsė tiesioginis pavojus ir mirtis. Jie laikinai yra Raseinių rajone, ar jie jau dabar čia liks ir mes integruosim juos į visuomenę? Kalbėdami su krašto apsaugos ministerija, vis tiek, kada dėliojamės laikotarpį, tai bent jau ministerija įvardino, kad mėnesis plus, aišku, kol bus suforminti viso dokumentai, toliau suplanuota, koks jų bus statusas, kokia bus tolimesnė jų veikla arba integracija. Aš manau, kad mums reiktų nebijoti ir jeigu bus galimybė pasiūlyti toliau integruotis į Raseinių rajono gyvenimą, į visuomenį gyvenimą, į darbo rinką ir čia labai net ir apsistoti. Čia jau visi, kurie atvyko, ar galim sulaukti ir dar atvykstančių į Raseinių rajoną? Na, šitas klausimas kol kas lieka neatsakytas nei mums, nei krašto apsaugos ministerijai, nes, na, manau, iš nacionalinės žiniasklaidos girdite, kad tik dabar dar toliau vyksta tų žmonių, kurie afganistaniečių, kurie dirbo su Lietuvos kariuomenė, realus paieškos momentas pačiame Afganistane, ar pavyks susisiekti, ar nepavyks, kaip toliau dėliosis, ar bus pasiūlyta mums toliau priimti juos, ar kitiems rajonams bus pasiūlyta. Klausimas, bet aš labai džiaugiuosi, didžiuojasi mūsų Raseinių krašto žmonėmis, na, pasirodžius bent jau mano informacija, bent jau savivaldybės informacija, krašto apsaugos ministro informacija, kad pasiekė Lietuvą pirma afganistaniečių šeima, na, tikrai žmonės nuolankiai, na, vertina, komentuoja, manys suprasdami tą tikrai pavojus mastą konkretiem tiem žmonėm. Aišku, kaip kas postą sudėlioja, taip tas ir sulaukia tam tikrų komentarų, jeigu mes surašysim, kad atvyko, nežinau, banditai, pabėgėliai nusiteikia prieš Lietuvą, prieš Europą ir panašiai, tai galbūt lauksim ir tam tikrų reakcijų. Drąsiai galiu patikinti, pabendravęs ir su jais, ir su tai žmonėmis, na, kurie dokumentus formino, kurie tvarkė visą jų judėjimą, tai yra nusaikus Afganistano gyventojai, šeima, kuri džiaugiasi šiandien dienį turėdama ramybę ir saugų prieglobstį šiuo atveju mūsų rajone. Žmonės papuolė į bėdą.
paskutinis tada klausimas, kodėl Raseiniai, kodėl mūsų rajonas? Kodėl mūsų rajonas? Aš manau, todėl, kad yra geri, atviri, norintys padėti Afganistano krašto žmonėms, mūsų rajono žmonės, todėl galbūt krašto apsaugos ministerija, nori pasiūlė mums bendradarbiauti, suteikiant realią pagalbą nuo galimai talibų bėgantiems asmenims. Ačiū, Mirė.